geras, koks gražus. Gražus? A, liūkštai. Nu, kur dabar jisai? Va. Va. Bet čia jisai kažką turėtų daryti, kaip negalinčiamą programą. Tai dabar kai ne sezoną. Bet vis tiek. Nu, kur tu išlysi? Lyce. Jau gil, kažkur toliai išlys. Nu, ką, viskas, pasisveikinai gana, reikia namo plaukti. Galvoju, iki visiems. Kažkaip ilgai jau jaučiu galvą toliai ištrauks. Jis kai greit plaukė, na? Bus ten, kur norisi. Dingo. Va. Va, jisai. Jisai bukas žaidžia. Gal jis iš kokio delfinarimo išliekęs, kad jis taip, žinai, dar sveikinasi. Džiai, gerulis, ne? Mato, kad jį kipina. Kaip jis tubokį? Žuvytės buvo, žiūrė. Palangos jūroj, duonis, apsigyveno, ne? Gražutis. Taip, galvą iškišno. Einam arčiau gal? Tu man nemaiš. Ką? Man jokio skirtumų. Uodegą parodė, žiūrėk, jis žaidžia. Žiūrėk, jis žaidžia. Gal išlips? Einam. Ar jam ten yra kažkas? Ai, žiūrėk, plekšnė pasigavo. Žuvą pagavo. Noriu valgyti. Pamatai, turi. Gerai atrodo. Žiūrėk, pasidžiai matai žuvį. O, labas. Nu, jau pasidarosi. Maitinasi? Žiūrėk. Gerai, pradėjau. Nu, viskas, iki.